Sveiki, gerbėmieji. Kviečiu visus balandžio 5 dieną, trečiadienį, 6 valandą ryto susirinkti Kauno gatvė 34 į My Hero salę, kur vyks rytėlis numeris 3. Ir tenais aš, jums Marilyn Monroe, pagrosiu 80-ųjų muzikos. Kartu galėsime šito atlikti aerobikos šiokį tokį apšilimą. Ir kartu nepamirškit dėl to apsirengti apsirengti šortus kokius nors ar timpas, nes tikrai sušilsime, suprakaituosime. Ir kai apsirengsite timpas, būtinai pasiruoškite gerai pašokinėti, nes visą dieną jūs lydės šypsena ir aš labai atsiprašau. Kas? Kokie vaikai? Kur mūsų vaikai? Brangioji, mes neturime vaikų.